Sveiki, mėly mūsų kanalo žiūrovai. Sugrįžtam pas jūs su aktualiais pokalbiais. Sveikas, Ramūnai. Sveikas. Ir šį kartą pašnekėsim gal tam tikrą prasme apie viską, ką mes jau kažkuria prasme esam kalbėję, bet turbūt, kad nesuklysiu sakydamas, kad žmonių atmintis yra trumpa. Ir kartais jiem tiesiog reikia primint. Ir prisipažinsiu, kad kai ruošiaus šitą mūsų pokalbį ir pačiam ne vieną kartą kilo toks klausimas, ar tikrai tai įvyko šiais metais visi šitie dalykai. Ir kiekvieną kartą nueini į internetą ir pasitikrini, kokia yra data, nes šitos valdžios košmarą mes jau kenčiam treti metai. Čia kaip galbūt papildant tave reikėtų pasakyti, kad visų mūsų atmintis taip trumpa reiškia, nes iš tikrųjų taip yra. Jeigu šnekėt apie pedofilijos skandalą, tai atrodo, kad jis buvo kažkada tai senai, kas tai buvo šiais metais. O jį tiesiog užklojo krūva kitų dalykų. Taip, pratesk. Tai aš truputį pavardinsiu, vat ką aš čia turiu užsirašęs, paskui mes galėsim tuos punktus gal paimti ir pabandyti paplėtot. Tai pradėsiu gal nuo to visgi, kas šiemet dėja visus metus tęsiasi, tai dėja bet tęsiasi karas Ukrainoje ir sprendimo kol kas nėra. Tiesa, per plauką buvo priimtas sprendimas dėl Ukrainos narystės perspektyvos Europos Sąjungoje ir tai yra geras ženklas, geras sprendimas, gera žinia turbūt pačiai Ukrainai. Prasidėjo kitas krūvinas konfliktas, tai Hamas užpuolus Izraelį, matom, kad ten vėlgi daugybė žmonių žūsta, matom tam tikrą turbūt civilizacijų konfliktą, ko gal dalis žmonių nelabai suvokia, nelabai supranta. Na ir jeigu grįžtumėm į Lietuvą, tai turbūt gal reikėtų pradėti nuo to, ką Ramūna jau tu ir paminėjai, tai tas pedofilijos skandalas, kuris sukrėtė turbūt visą Lietuvą ir sukrėtė turbūt ne tik dėl to, kas įsivėlė į tą skandalą, tai yra parlamentaras, kuris yra kaltinamas šitais nusikaltimais, bet ir valdančiųjų bandymai, nu, tam tikrą prasme, sukurti aplinkybes, kad jisai taptų nebe parlamentaru, o privačiu asmeniu ir tada būtų galima dalies informacijos nebe pateikti. Čia tik priminsiu skambučius frakcijos vadovės Tėvynės sąjungos į tą šalį, kurioje jis tuo metu buvo išvykęs, kad jis sužinotų, kas čia darosi. Ir iš ten jis taiga spontaniškai apsisprendė, kad jis nebenori būti Seimo nariu. Taip, tai istorija, kad jis melavo, tai yra ne jis melavo, o šio tai Seimo frakcijos vadovė melavo. Iš tikrųjų, jie tiesiog nebuvo susiderinę, kaip suprantu, situacijos, nebuvo Lietuvo, reikia priminti gyventojams. Ir tada tiesiog, kada kilo tas skandalas, jie tiesiog melavo. Ir po to tiesiog aiškėjo, rodėsi, bet kaip jau įprasta, kuo daugiau laiko praeina, tuo daugiau užmetama, sakykime, lapo ant tos situacijos ir atitinkamai pradėdė nesuprasti, kaip tu susiję. Kitas dalykas, kuris irgi buvo labai, labai toks, nu, daug įpylė, sakykime, žibalo į politinę ugnį, tai premjerės pažadas atsistatydinti kartu. Čia dėl čekiukų skandalo. Taip, dėl čekiukų skandalo, į kurį, tik priminsiu, buvo įsivėlę net trys ministrai. Ir tada visi žiūrėjo video įrašus, kurinai praėjusioj kadencijai, o gal net ir nepraėjusioj, gal jau tuo metu, kai formavo vyriausybę, kai jinai kalbėjo, kad jeigu kils kokių nors abejonių dėl ministro, netgi tokių žodinių be kažkokių įrodymų, tai jeigu jie nepasitrauks, tai premjerė pasitrauks. Ir matėm visą šitą Santa Barbara tokią, kuri vyko Seime su seneliu, kuris tiesa ne kalėdų senelis, bet šiaip senelis, kuris krėtė košės iš tikrųjų valdantiesiam, kad negalima čia taip suprask išdikauti ir kažkokiu atsakomybė prisiminėti yra svarbesnių dalykų ir taip toliau. Tai va šitas visas skandalas irgi vyko visiškai nesenai, dar pusę metų net nepraėjo. Taip. Tai šitą situaciją, aišku, kad reikia tik priminti, kad ministrai kaltinami grobsti lėšas savivaldybių biudžetų. Tai yra, o ten dviejų ministrų situacija, tai jokinga ta prasme, kad
Net ataskaitos sutampa centais, reiškia, matyt, jas falsifikavo tas pats asmuo. Kažkuris tai iš padėjėjų, matyt, falsifikavo ir tam, nes ten sutampa viskas. Tai šitą situaciją, aišku, belieka tik apgailestauti, kad politinės kultūros lygis dabartinės valdžios yra nuleistas į tokias žemumas, kad aš neįsivaizduoju, kad galėtų būti žemiau kur nors, nes be kokio atveju to Lietuvos istorijoje taip pat nėra buvę. Kad ministrai, kurie akivaizdžiai darė pažeidimus ir reiškia, dėl kurių gaila, jiems niekas nekelia baudžiamųjų bylų, bet tikėkime, kad kitoje kadencijoje galbūt iškels, kada jo nebebus valdžioje. Tai praktiškai, nu, ten galima sakyti, jie gražino pinigus, negražino pinigų. Nu, viena gražino, kita išlėkė iš ministrės, o trečias teistos partijos deleguotas ministras sakė, eikit jūs švilpt. Ir tai, toliau vadovauja kultūros ministerijai. Ne, mes turim tų pavyzdžių, kad telefonus vogė, kompiuterius vogė ir taip toliau. Reiškia, mes daug tų pavyzdžių turim šitas valdančios daugumos įvairių lygmenų vyriausybės nariai arba ten buvę konservatorių partijos lyderiai vienokie ir kitokie savivaldybėse. Bet mes šitą situaciją suprantam, kad dabar reikia tikriausiai padaryti kriminalinį nusikaltimą tokį, kad tave jau sulaikytų, tikrai, kad jau tu... Vietoj. Tada tu galbūt prarastum postą, bet ir tai, šnekant jų konservatorių normomis, tai kaip prisimeni tą viceministrę, kuri buvo, kuri vogė telefonus, buvusi savivaldybės administratorė, jinai po to, kai jai buvo iškelti tie padėjėja buvo ar viceministrė? Gal padėjėja. Tai praktiškai kainą padarė po to, kai kaltinimai buvo pateikti, jinai atsistatydino. Po kelių dienų jin tapo Seimo nario padėjėja konservatorių frakcijos. Tai praktiškai tai rodo, kad jie bet kokiu atveju netgi tą žmogų, kuris padarė nusikaltimą, jie jį bando ištraukti, nes jis yra jų grupuotės narys. Ir šitai vietai aš nežinau, kuo baigsis istorija dėl pedofilijos, bet nenustepčiau, jeigu tą istoriją vienaip ar kitaip prisimiršus, šitas žmogus, kuris buvo kaltinamas pedofilija, būtų kažkur taip įtaisytas dėl to, kad jisai tyli apie tai, kodėl ir kas yra su tais dalykais susiję valdančių daugumo. Nes tai, kai valdančių dauguma prieštrauja tų lytinių nusikaltėlių registro prieimimui Lietuvoje, rodo, kad jie labai nenori šitos temos ir labai nenori, kad žmonės būtų saugesni, nes mes per tą pedofilijos skandalą pamatėm tik aisbergo viršūnę, mes pamatėm, kad Seime yra žmogus, kuris darė nusikaltimus lytinius, reiškia ir šiuo atveju, bet mes nematom viso vaizdo, o vaizdas yra žiaurus, tai yra mūsų vaikai, mūsų... Nu, nepamirškim, dar kokiam komitete jisai buvo. Taip. Nu, čia tokia, aš net nežinau, kaip čia pavadinti, kaip pasityčiajimas kažkoks skamba. Ne, žmogus... čia pasityčiajimų daug yra. Narkomanė yra komisijos pirmininkė, kovai su narkotikais. Kaltinamas pedofilija yra švietimo komitete. Ne, tai čia yra būtent konservatorių galbūt toks suvokimas, reiškia, galbūt jo cinizmas toks yra, reiškia, nu, ką jie nežinojo. Jeigu šnekėte apie tai, kad jie ko nors nežinojo, tai bet kokiu atveju nežinot, kad Laisvės partijos nariai ir ta kandidatė į tą komisiją pati prisipažinėjo, kad vartojo narkotikus. Jokas nežinosi, taigi buvo, Ramūnai, irgi gal reikia žmonėm priminti. Po to, kai jinai tokius skambius pareiškimus pareiškia, kad jinai vartoja, tai paskui dar viskas gi tuo nesibaigė, jinai keliavo ten po šalis, kur kanapės yra legalizuotos, ten fotografavo meniu, aiškino, kaip čia vat, yra progresyvu, kaip mums visą tai reikėtų daryti ir po to labai daug Seimo narių iš tos komisijos pasitraukė tame tarpe ir aš iš jos išėjau. Nes, nu, man atrodo, kad tai yra tiesiog diskreditavimas apskritai priklausomybių prevencijos, kai komisija, kuri turėtų mažinti vartojimą, šneka apie tai, kaip reiktų įteisinti narkotikus. Ne, tai yra beprotybė iš tikrųjų ir aš tik tai vieną dalyką galėčiau pastebėti, kad kaip ir korupcijos byloj MG Baltico, taip ir daugelį kitų sričių partijos bando, partijų nariai bando kažkaip tai atsitraukti nuo to nusikaltimo, tai sakydami, kad čia mes nieko dėti, mes nežinojom, šitas žmogus ne mūsų partijos narys, nors jis buvo išrinktas pagal partijos sąrašą ir taip toliau. Aš noriu pasakyti vieną, jie absoliučiai už viską atsakingi, nes aš esu partijos pirmininkas, tu esi partijos pirmasis pirmininkas, mes puikiai suprantam, kad už kiekvieną žmogų,
kuris yra mūsų sąjungoje, mes esame atsakingi, tai yra mes kiekvieną problemą reaguojam, mes dėl kiekvienos problemos pergyvenam ir taip toliau, tai yra mes nenorim turėti partijų žmonių, kurie būtų susijęs su vienu ar kitu sprendimu, jeigu jis yra nepartinis, bet pagal mūsų sąrašą išrinktas, mes taip pat atsakom, nes mes tą žmogų pakvietėm. Ir šitai situacijai mane labai stebina ta tolimesnė eiga čekučių skandalo, nes eina toliau savivaldybės ir praktiškai socialdemokratai tikriausiai beveik be tarybos narių būtų likę, jeigu būtų jie reagavę. Dabar jau šitą nebereaguoja, jie niekaip nereaguoja. Lygiai taip pat kaip Saulius Skvernelis nereaguoja, taip pat kaip konservatoriai nebereaguoja. Jiems jų tiek daug tarybos narių, partijos narių yra įklimpę į tą čekučių skandalą, kad jeigu jie reaguos taip, kaip mes reaguojam, o mes iš karto stabdom narystę, nes nu, mūsų džiaugsmai Valstiečių Žaliųjų sąjungoje yra vienetai, tik tai tokių, kurie vienaip ar kitaip gali būti, kad padarė kažkokį tai nusikaltimą. Gali būti, bet vien ta regimybė, kad nusikaltimas galėjo būti, reiškia, kad Valstiečių sąjungoje narystė negali būti saugota, tai kaip minimum yra stabdoma, o jeigu paaiškėtų toks faktas, kad tas žmogus padarė nusikaltimą, tai be abejo, būtų panaikinta. Ir mes labai atsiprašom, jeigu Valstiečių Žaliųjų sąjungoje tokių asmenų pasitaikė vienas ar kitas toks asmuo. Bet aš kaip matau, kaip dabar elgiasi partijų pirmininkai, partijos tos, kurios dabar valdžioja, arba tos, kurios yra opozicijoje, kurio skaičius tarybos narių yra pakankamai didelis, jie pasupratė, kad neteks partijos savo tarybų. Tiesiog ten visom tarybom, kai kuriuose savivaldybėse situacija tokia nuo mero iki ten eilinio tarybos nario, reiškia, visi darė tą patį nusikaltimą, galimą nusikaltimą, ir atitinkamai, jeigu partija sureaguoja taip, kaip mes reaguojam, jie netenka to skyriaus arba viso tarybos narių skaičius. Tai šitą situaciją, aišku, kad aš suprantu juos, bet iš kitos pusės mes šnekam apie skaidrumą partijų, šnekam apie politikų skaidrumą, ir šitą situaciją, nors mes sutapino esame skirtingose, sakym, politinių požiūrių. Bet šitai situacijai aš suprantu jo nevilti, kada jisai mato, kad niekas praktiškai apart mūsų tą, ką jis daro, nebereaguoja, o jisai daro tai, ką reikia daryti, tai yra, tai turi daryti ne jisai, tai turi daryti, aišku, prokuratūrą, tai turi daryti ir kitos institucijos, bet yra taip, kaip yra. Partijos, kurių nariai tai įsivėlė, jie nenori, kad valstybė kažkokios instancijos labai aktyviai dirbtų. Mes turime faktą, kad yra kaltinimai iškilti Jonavos merui ir čia demokratai galbūt labai skaudžiai nukentėjo šitą prasme, nors matysim, ko tai baigsis. Aišku, bet kokiu atveju aš manau, kad mes neturim sakyti, kad nusikaltimas padarytas, kol jis nėra įrodytas ir nėra nuteisti žmonės ir mes to tikrai nedarome, bet tik tai vienas dalykas, kad partijos reaguodamos į galimus nusikaltimus, kada yra įtarimai nusikaltimo, jos turi daryti tai, ką darom valstiečiai, tai yra stabdyti tų žmonių narystę ir kaip jau minėjau, tada kai kurios partijos netektų savo visų tarybos narių, visų skyrių ir taip toliau. Tai yra tiesiog matyt, kad bet taip reikia, tai yra įsivalymas. Ir šitai vietai aš sutapinu visiškai sutinku, kad reikia išvalyti politinę areną nuo tokių žmonių, kurie naudojasi ją savo naudai, o ne žmonių gerovai. Jo, mes čia savotiškai taip gražiai nukeliavom nuo Šimonytės pažadų, sakykime, prie šiek tiek platesnio konteksto, tai tiesiog priminsiu, kad tie pažadai taip ir nerealizavosi. Nieko ten neįvyko, buvo audra stikliniai, buvo daug pažadų, skambių pareiškimų ir iš esmės nieko neįvyko. Taip, bet ar tau kokia nors abejonė dėl to buvo? Oi, ne, Ramūnai, man nebuvo jokių abejonių. Iš karto, aišku. Tiesiog yra labai įdomu stebėti, nu, vat, kiek galima žmonėm plauti smegenis. Nu, mes paimkim 20 metus. Taip. Kaip ėjo konservatorių rinkimus, su kokiais pareiškimais taip toliau. Mūsų daugiau jėgos, 150 žingsnių COVID valdyme. 130 žingsnių COVID valdyme, kas buvo visiškas melas. Jie absoliučių melų ėjo į rinkimus. Jie ne tik tai, kad neturėjo savigarbos paruošti kokį nors net jokingą tekstą. Nu, paskui Sejonė neparašė dulkį kažkokį ten projektą iš savo kompiuterio, netgi ten idėją. Taip, kaip prezidentas pareikalavo, parodykite, kur yra tas
tas planas. Bet man tik tai, žinai, Ramūnai, dėl ko gaila, kad prezidentas tada nepasakė, kad nėra ten jokio plano. Jis ten kažkaip labai taip apvaliai, abstrakčiai pasakė, nu labai diplomatiškai. Dėl, jis dar tuo momentu bandė su ta valdžia kažkaip tai bendrauti, reiškia, bandyti rasti... Ten iš jo pasakymų, iš to konteksto buvo galima suprasti, kad ten... Nieko nėra, bet nu, ir šiaip, jeigu būtų buvę, nu, jeigu turi gerą planą, Ramūnai, nu, tai argi gaila jį parodyti. Nu, taip. Parodyk, tai pristatyk žmonėm, tai pasakyk, ką darysi. De facto, jeigu tas planas ir būtų buvęs, bet jokių sprendimų, kurie skiriasi nuo sprendimų, kurie buvo padaryti anksčiau, jie nepadarė. Nu, padarė, paskui suvarė visus su galimybių pasai. Čia, aišku, jeigu jie padarė, jeigu tai buvo planas, tai tokiu atveju žmonės turėtų jam būti, kabutėsi, labai dėkingi, nes tas planas buvo baisus. Sugriovė, tiesą sakant, vakcinacijos visą logiką, vietoj to, kad paskiepė tuos, kuriem rizika didžiausia, priskiepėjo tuos, kuriuos nebūtinai gal reikėjo skiepyti, sukėlė pasitikėjimo krizę vakcinom iki šiol, jinai yra, vaikų vakcinacija yra sumažėjęs, nu, ir daugybė kitų bet dalykų. Bet kaip jų propaganda puikiai veikia, jiegi vis dėlto iki šiandien dar kaltina tave dėl vakcinų, bet jeigu prisimins žmonės, kaip buvo, tai vakcinų, kada pasikeitė valdžia, dar nebuvo ne vienos dozės. Dar nebuvo ne vienos. Jos net nepatvirtintos buvo. Taip, ir šitai, tą reikia priminti žmonėms, kada pradeda šnekėti apie Aurelijų Verygą ir vakcinaciją, tai nieko bendro tai neturi. Nes bet kokia atveju sprendimus priminėjo jau šita valdžia, nes vakcinų iki tol, kol mes buvom valdžioj, nebuvo. Primenu. Net komunikacijos nebuvo. Prisimena tą skandalą, kur ten visi laukė, kada bus komunikacija ir Dulkys nusipirko fotosesiją už 10 tūkstančių eurų ten su obaliais, braškiam ir kažkokiais kitais gyvuliais. Žodžiu, nesvarbu. Keliaukim bet toliau. Kodėl aš tai pakartoju? Dėl to, kad jie ne tik kad meluoja ir ne tik kad nieko nedarė, bet jie dar toliau jų propaganda veikia užmesdama kaltes tiems, kurie negalėjo būti kalti iš principo. Nu, tai čia vėl yra dėl atminties. Taip, tiesiog žmonės toj laiko lūtai nesusigaudo. Kitas toks man, kas iškilo iš atminties, apie ką šiemet labai daug buvo kalbama, tai gyvenimo įgūdžių ugdymo programa, ugdymo įstaigose ir nepaisant nieko, nepaisant slušnių ten šeimos visų dalyvavimo istorijų, nepaisant skandalingų šaltinių, kurie ten mokytojom yra pateikti, šita programa veikia. Ir tiesą sakant, viskas yra nugesę ir gal bereikalai yra nugesę, nes tėvams šiaip reikėtų domėtis, kas ten vyksta. Aš iš mūsų kolegų Seime žinau, kuriem tėvai papasakoja, kas ten iš tikrųjų, kai kuriuose mokyklose darosi. Tikrai ne visuose matyti tokie dalykai vyksta, nes kai kur tėvai labai atidžiai žiūri, klausia, ko ten yra mokinama, bet yra mokyklų, kur ateinama ir yra detaliai mokama lytinių santykių technikos ten, lubrikacijų, visokių reikalų, nu, žodžiu, einama į super detales, kurios yra, tiesą sakant, skirtos visai ne vaikam. Net ir svetainės, kurios prekiauja tokiam priemonėm, yra skirtos asmenim, kurie turi bent jau 18 metų. Ten taip savo nenaisi ir kažko neįsigysi. Aš manau, kad tas nugesta dėl to, kad visuomenė tiesiog nusivilia bet kokią reakciją valdžios į tai. Ir aš čia galėčiau pavyzdį paminėti tai, kas įvyko Domeikavoje Kauno rajone su pakelės namais, kada valdžia suprato, matyt suprato, kad buvo einama visiškai ne tuo keliu, visuomenė nebuvo informuota, buvo planuojama tuos pakelės namus įsteigti kartu su probacijos tarnyba Kauno. Ir atitinkamai matyti probacijos tarnybą ir buvo logika, kodėl jie norėjo šalia Kauno, kad visiems atvažiuoti būtų labai lengva, turėjo minį probacijos tarnybos darbuotojams. Bet kaip įvyko? Nuo probacijos tarnybos buvo atsisakyta filialo perkelimo. Tai yra ir atitinkamai buvo kaip ir dalis tos problemos įspręsta, bet po to netikėtai, labai skubiai, prieštaraujant prokurorų sprendimams, buvo atvežti tie nusikaltėliai į tuos pakelės namus. Taip. Ir tai rodo, ir vėlgi, kaip žmonės turi jaustis, kada yra prokuratūros sprendimas, kada yra nurodymas nagrinėti giliai problemas ir visa kita. Ir valdžia, nežiūrint to, priima sprendimą vis dėlto įvykdyti savo valią. Tai lygitės pas su būtent švietimo sistemoje, nu, jų norais, reiškia, jie nieko nekreipia dėmesio, jie nieko nereaguoja ir taip toliau. Belieka vėlgi
pasakyti žmonėms tai, kad niekas nėra amžina, jeigu bet kokia atveju šitie žmonės šitą valdžią neįsilaikys, jeigu liberalų busimoji daugumoji politiniai nebus, tai visa tai bus sašaukta. Čia reikia vieną reikšmę suprasti, kad jeigu valdžia po Seimo rinkimų bus kita ir nebus liberali, ir nebandys LGBT reikalų statyti prieki visų temų, tai tokia atveju šita programa bus atšaukta ir problema bus išspręsta. Dabar problema liko, tik jinai yra tokioje būsinoje, kaip pats sakai, žmonės visiškai neviltinės, juos niekas nereaguoja, žmonių nuomonė niekam nesvarbi, bet vėlgi klausimas, tie patys žmonės balsuos trijuose rinkimuose kitais metais. Reiškia, tie patys žmonės rinks Seimo daugumą. Jeigu tie žmonės, matydami tai, kas vyksta, toliau rinksis konservatorius ir liberalus, tokiu atveju šita programa bus toliau plėtojama ir vieną ar kitą dieną mes sužinosime iš savo vaikų ir anūkų apie tai, kad mes esame visai naivus ir tu ir aš ir visi kiti, kad mes nežinome to, ką žino jie. Ir tada mes suprasime, kad iš vaikų darželio atėjusi į pirmą klasę mergaitė jau pradės šnekėti apie tokius dalykus, kur močiutė arba mama, reiškia, net viešai nedrįstų pradės šnekėti. Nu, yra taip, kaip yra. Šitie žmonės, kurie dabar valdžioja, to nori. Kodėl nori, aš nežinau. Nu, matyt, kad tai yra, nežinau, kaip pasakyti, jiem matyt labai aktualu yra šitie dalykai. Jiem. Turbūt tam tikra prasme, bet čia Ramūnai labai gera dar vieną temą palietė į Domeikavos, kur tikrai būtų gerai, kad žmonės jos nepamirštų. Nu, pirmiausia, dėl pačio cinizmo, kaip buvo pasakyta, dėl ko nederinta buvo su gyventojais, tai kad, kaip pasakė tie atsakingi pareigūnai, kad ir politikai, kad jūs būtumėt nesutikę, užtat mes ir nederinom. Ir tas, nu, sakykime, toks ciniškas prokurorų sprendimą nesilaikimas, nes jie labai aiškiai parašė, kad neteisėtas yra tas perkelimas, todėl kad yra nepakeista paskirtis tos vietos, kam jinai yra skirta, tengi viešbutis turėjo būti. Taip. Ir taip toliau. Ir tą daro irgi teisės saugos institucijos. Nu, tai ką tai kalba apie teisinę valstybę žmogui, kuris yra šiaip nu, eilinis pilietis, kuriam tas teisingumas toks vat, yra pritaikomas visa, nu, visa jėga. Ir tada supranti žmonės, kurie sako, kad jeigu vištą pavoksi, tai turbūt sės į kalėjimą, bet jeigu pavoksi ten milijardus juos išvaistysi, tai nu, gal net ir Seimą pateksi, vat, jeigu įsivelsi į kažkokius tokius dalykus. Tai va čia ir kuriai grupuotė priklausys, jau konservatoriai tai neliečiamieji. Jo, tai va šitos dalykus žmonėm reik priminti. Dar vienas dalykas, kurį irgi būtų gerai turbūt žmonėm priminti, tai tas kapituliavimas kovoje su popieriniais drakonais, kur dabar jau mes girdim iš užsienio reikalų ministro, kad ieškoma galimybė atkurti santykius su Kinija po to, kai Lietuva prarado didžiulius pinigus, po to, kai prarado galimybę konkuruoti lygiai vertiškai kaip kitos valstybės ir tuo pačiu metu investicijos į jūros vėjo jėgainių parką, kur ateina su Kinijos kapitalu susiję pinigai ir niekam jokių problemų nebėra. Nu, čia reikia tik patikslinti, kad ne tik su Kinijos, bet su Komunistų partijos centro komiteto kontrolė įmonė, kuri dalyvauja Portugalijos įmonėje kaip akcininkė, jinai bet kuriuo momentu gali tapti pagrindinė tos Portugalijos įmonės akcininkė. Tai čia kainos klausimas, kiek girdėjau. Tai šitą situaciją, aišku, kad tai prieštarauja visiškai logikai, kurią dėstė kurį tai laiką konservatoriai, kodėl jie susipyko su Kinija ir taip toliau. Tai yra, reikia žmonėms pasakyti, kad konservatoriai visai elgiasi tai, kaip geriau jiems. Matyt, tam tikrų momentų jų motyvai buvo tokie, kad padėti galbūt kažkam tai iš Jungtinių Amerikos valstijų tų vanagų, sakykime, didinti konfliktą su Kinija. Po to skirti situaciją, kiek mes žinome, Kinija ir Jungtinės Amerikos valstijos bando pagerinti santykius, galbūt atitinkamai masiškai pamatė, kad eina visiškai priešingai negu mūsų visi partneriai Europoje ir NATO, šiek tiek įsigando ir matyt, kad atradė naują interesą, atradė tą investiciją, kuri ateina per Ignitį, o Igničio akcininkais, kaip mes žinome, yra
ir Kreivys, ir ten matyti ne vienas konservatorius. Ta jie sandorį padarė kartu su Sauliumi Skverneliu konservatoriai. Labai naudinga jiems sandoriu, tai atitinkamai interesas dabar pasikeitė ir staiga keičiasi ploštelė. Bet reikia pasakyti žmonėms to, ko žmonės nesupranta. Įmonės, bandydamos įeiti į Kinijos rinką, dirbo labai daug metų. Valstybės, institucijos, įmonės, daug metų. Tai prezidentai važinėjo. Taip, tai yra sertifikavimo klausimai, tai yra didžiausia, vienas didžiausių pasaulio rinkų, jeigu gyventojų skaičiumi, tai labai didelė rinka, tai bet kokia atveju jie nori patekti visi. Ir šitai vietai Lietuva jau buvo padariusi labai daug, į Kiniją keliavo mūsų maisto produktai iš Lietuvos, grūdai ir visa kita. Staiga po šitų, vien jau po pareiškimų, kurie buvo daromi dar praeitoje kadencijoje, opozicijoje buvusi konservatorių apie Taivanį, apie Taivaną, apie santykius su Taivanu, mes matome Kinijos reakciją, o jau kai jie tapo valdžia, Kinijos reakcija buvo adekvati, visiškai uždarė viską. Tai yra, mes šiandien, jeigu Landsbergis šneka apie tai, kad atnaujinti santykius, tai jis vieną turi suprasti, kad jis iš naujo visą kelią praeit. Tai yra, čia jau nebe vienų metų. Bet to su juo niekas tų santykių net naujins. Ne, su juo tai tikrai. Ir žinant jo retoriką, žinant jo pasisakymus, šiandien... Aš suprantu, kad sugražinti ambasadorių Kinijos į Lietuvą yra labai paprasta. Reikia Taivano pakeisti pavadinimą, užrašę ir užrašyti Taipėjus, kaip visam pasaulyje užrašyta, ir Kinijos ambasadorius čia tikrai sugrįž. Bet atstatyti ekonominius santykius, tai yra pakeisti sprendimus 100 įmonių, kurios nutarė investuoti po Baltiją ir investavo į Latviją, Estiją, jau nebepakeisi tų sprendimų, jau jie įvyko. Ir pakeisti tai, kad Lietuvos įmonės prarado rinkas, prarado tą įdirbį, didžiulės investicijos, kurios buvo daromas tam, kad patekti šitą rinką, visa tai jau yra sužlugdyta. Dabar tikėti tuo, kad galima eiti į Kinijos rinką, taigi praktiškai bet kuris verslininkas, vertindamas rizikas, jisai supranta, kad vienkį Landsbergio išprotėjimas ir pradėjimas kažkur tai, vat, jam būna net opozicijoje išneikėti kažkokius niekus, gali Kinijos rinką vėl uždaryti. Tai yra ir tai, kad šiandien Kinijos ta komunistų partijos centro komiteto įmonė yra Igničio partneris, tai nereiškia, kad tas projektas įvyks. Nes bet kokio atveju... Jis gal kaip tik gali specialiai neįvykti. Aš turiu omeny, kad jisai, ta prasme, kad tai, kad pasikeitė šiandien konservatorių interesą jau draugauti su Kinija dėl to, kad čia investicijos iš Kinijos ateina, jis gali pasikeisti į tai, kad jeigu bus tas projektas sustabdytas, o aš manau, bus sustabdytas, nes ekonomiškai jis logikos labai daug neturi. Ir, reiškia, ir mes turim situaciją, kada konkurse dėl vėjo jūroje dalyvavo realiai vienintelis Ignitis, o tai yra klausimas, tai yra mūsų pačių valstybinė įmonė, dalyvauja ir rodinėja mums patiems, kad yra labai šaunus sprendimas, 700 megavatų kažkur tai 30 km nuo kranto ir taip toliau. Šiandien aš nesimsiu šie laidos, neužtektų paaiškinti, kodėl tai yra nesąmonė, bet kokią atveju matyt, kad aš labai tikiuosi, kad po tų kelių mėnesių rinkimų pasikeis valdžia ir bus ministras nebe Ignitis akcininkas ir nebestums tokių projektų, kuriuose per kainas galima paslėpti nuo vartotojo nuostolius, kurie bus gaunami tame projekte. Ir šitai situacijai, o nuostolių mes neturim bet kokio atveju priimti, tai yra čia ir Visagino prisimin istorija, kuri jau sena istorija. Tai turėtų generuoti šiaip pelną valstybę. Debijonių. Ir šitai situacijai mes tada, aš dėkingas visuomeniai Lietuvos žmonėms, kad jie referendume pasakė ne šitokiam projektui, nes šiandien dienai jis būtų datuojamas. Jis būtų net nebaigtas buvęs. Ne, jisai tikriausiai būtų sustabdytas eigoje, reiškia, mes buvom patyrę milijardinius nuostolius, bet tada buvo patirta, kiek aš žinau, tik keli šimtai milijonų nuostolių dar litais, kada buvo sumokėta daugeliui ten kompanijų, teisininkų kompanijoms ir taip toliau, nors projektas buvo beviltiškas, jis nuo pat pradžių buvo beviltiškas savo ekonominę prasme. Šiandien konservatoriai net išdryso, aš dar netgi toj vietoj reagavau viešai, kad jie išdryso šnekėti, o jeigu būtum turėję atominę elektrinę, žinot, kada jis tai pasakė? Jie tai pasakė, kai kainos buvo sprogusios, elektros energijos nuėjusios į viršų, į bepratybę, tuo momentu ta kaina, kurią būtų pardavinėjęs visą atominę elektrinę, būtų tikusi. Bet tik tai tuo momentu. Kai jos sugrįžo atgal,
dabartinės situacijos būtų absurdiškos. Bet to mes būtumėm neinvestavę nieko į atsinaujinančią energetiką. Mes patys gi neturim uraną čia Lietuvoje, iš ko mes tą atominę elektrinę. Realiai savikina ten, kiek aš prisimenu, kai tuos skaičiavimus gerokai buvo didesnė negu dabartinės kainos elektros energijos. Turime minį, kai stabili rinka. Kai rinka sproksta, tada gali tam tikrą dieną šaukti. Va, matote, Visagino elektrinės elektroje būtų pigesnė, bet vis tą kitą laiką. Visus metus, 10 metų, 50 metų mes būtume mokėję dotacijas. Bet to mes dar šitos nesugebėjom išmontuoti. Čia yra didžiulė problema tame, kad jeigu ES pasakytų vieną ar kitą dieną, kad mes neduosim pinigų, visą tai gultų ant Lietuvos mokesčių mokėtojų sprando. Ir šitai situacijai būtent mūsų Seimo narys Bronis Ropė yra tas žmogus, kuris rūpinasi Europos parlamente tuo klausimu, kad mums netrūktų pinigų uždaryti Ignalinos atominį elektrinę. Jisai pats kaip meras Ignalinos savivaldybės, kuri buvo šalia visai tos atominės elektrinės, puikiai žino tas problemas ir tai yra 100 milijonų eurų, o gal ir 1 milijardą eurų, kiek reiks dar uždarant tą elektrinę, kurią mes įsipareigojom uždaryti būtent stodami Europos Sąjungą. Bet yra taip, mes įsipareigojom, mes jau uždarom, jie pažadėjo mums pinigus, jie duoda pinigus, mes kol kas skųstis negalim, bet tokia grėsmė, kad vieną ar kitą dieną gali pinigų pradėti stikti, yra. O kaip mes prisimenom, jeigu apie Visaginą dar priminti, reikia pasakyti, kad kada jie skaičiavo kainą, kai jau ta kaina atrodė absurdiška, jie net neskaičiavo jos uždarimo kaštą. Tai čia, kur mes sakėm, kad jūs kaip jūs galite šnekėti apie kainą, kai jūs skaičiuojate tik jos pastatymo kaštus, o jūs uždarimo kaštų jūs net neskaičiuojate. Juk mums tada jau nieks nekompensuos jų. Kaip dabar Ignalina kompensuoja Europos Sąjungą, kas mums būtų kompensavę Visagino uždarimą? Kodėl, kam tada kompensuoti? Valstybė turėtų iš to tarifą sukaupti tam tikrus pinigus tam, kad galėtų uždaryti. O jį visuomeniai bandė meluoti, bet tas tarifas iš jau jo pastatymo Ignalinos buvo, Visagino būtų buvęs toks didelis, kad jau net šneikėti apie uždarymą, net gėdosi nebeturėjo, reiškia, kad pradės šneikėti apie uždarymą. Ir aš sakau, labai džiaugiuosi, kad žmonės priėmė tokį sprendimą, bet ką noriu pasakyti. Visagino tema, kaip ir daugelis kitų temų, yra jau visiškai užmiršta. Absoliučiai užmiršta. Ta prasme, mes matom tos pačius asmenys, va, tas pats asmuo, Rokas Masiulis keliavo per Visaginą, po to atkeliavo į dujų terminalą, kuris iki šiandien yra nuomojamas ir kur mes nesuprantam, kodėl tai yra daroma ir iš offshore'nės kompanijos. Mes turime įstatymą Lietuvoje, kad jeigu yra pinigų plovimo įstatymas, yra priimtas Seimo ir taip toliau. Va ten pats geriausias pinigų plovimo įstatymas. Daug man kas nors pasako, kas yra interesų gavėjas. Kas yra ta offshore'nės kompanijos savininkai, kuriems mes kalam tokius pinigus kas metai, didžiulis mokesčių mokėtojų pinigus sumokam kažkokiai offshore'nei kompanijai. Niekas negali pasakyti. Ir niekas negali atsakyti klausimą, ar tai nėra tie pats konservatoriai. Niekas negali atsakyti. Tik tai vienas klausimas, kur galim atsakyti, kad mūsiškai Lietuva tuo momentu su Grybauskaite ir konservatoriais priekyje, jie atsisakė Europos Sąjungos paramos tam terminalui, jie jį nestatė kaip Lenkai, o jie jį sunomavo. Nes nuo labai brangiai šiandien, mes būtum už tas pinigus, kurias esame sumokėję, mes būtum du tokius terminalus pasistatę, jeigu aš neklystu, pagal skaičius. Bet esmė yra tame, kad su kiaulės akimis sėdė politikai dabar valdžioj ir moralizuoja dar kitus, reiškia, o realiai reiktų pradėti. Nu, mes apie tai rašėm, mes apie tai šnekėjom, bet nepriklausomai nuo to, kad buvo tie mūsų žurnalai neliečiamieji ir taip toliau, kur visą tai mes pasakojom, žmonės vis tiek kažkaip tai subalsavo už konservatorius ir yra taip, kaip yra. Nu, čia toks, nežinau, kaip čia pavadinta fenomeną, labai įdomus ir ypatingai, kai paskui žmonės, nu, pajaučiant savo kailio, kad visa tai kainuoja išvirstai pinigus, kurie nuskurdina iš tikrųjų tos išlaidos žmonės. Tai būtų gerai, kad žmonės tą suprastų, darytų iš to išvadas, tai kadangi mūsų pokalbis eina į pabaigą, aš keletą dar tik tai dalykų turbūt paminėsiu, kurie įvyko šiemet, tai turėjom tokį irgi triukšmingą istoriją su prisižadėtais mokesčių reformos dalykais, kurie yra neįgyvendinti, tas vėlgi sveikų protų nesuvokiamas nekilnojamo turto mokestis, kurio ačiū Dievui nepavyko įgyvendinti. Ir panašu, kad jo jau nebus, bet labai daug laiko Seimas tam paskyrė diskusijom tokiom, nu, tiesą sakant, apie nieką, apie pažadus, kurių nereikėjo netgi duoti. Jų niekas neprašė, valdantieji patys prižadėjo. Visiškai nesenai Seimas nubalsavo už
tokią strategiją Lietuva 2050, kurią vėl parašė konservatoriai, kad, na, aš kaip Seime sakiau per diskusiją, kad visi kiti begalviai, kurie bus po jų, žinotų, kaip Lietuva turi gyvent, va tą, ką mes čia šnekėjom, kad nedaug dievė neišsimuštų iš kurso ir kad mokėtų dvigubai už viską, ką galima nupirkti, gal dvigubai pigiau ir taip toliau, nu, žodžiu, išleido 100 000 eurų niekam, tonai popieriaus, kurie iš tikrųjų turi nulinę vertę, vidaus tarnybos statuto pakeitimai, kurie nepaisant pareigūnų, kurie laukė Seime sprendimo ir sakė, kad yra didelė rizika, kad daug mūsų išeis iš tarnybos, buvo prastumti, nepaisant nieko. Ir daugybė kitų dalykų, turbūt smulkesnių, kurių mes čia šiandien jau nebespėjom aptarti. Tai ačiū Ramūnai už tavo įžvalgas ir ačiū visiems, kurie žiūrėjot mus šiandien ir kartu prakeliavot per tos praėjusius metus. Norisi palinkėti, kad ateinantis būtų geresni ir tai labai priklausys nuo to, kaip mes visi ateisim į rinkimus ir turim į juos ateiti, kad šitos istorijos, apie kurias kalbėjom, nepasikartotų. Ačiū, kad buvot su mumis ir susitiksime kitose laidose. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.